trečią kartą išėlės, kad turim šansą patekti į A grupę, tai motivacija didžiulė. Tikslas yra laimėti čempionatą. I love the way it feels, you know, I've been dreaming always of wearing the yellow, green, and red. It's an honor to be able to wear that above my chest, so it's great to be out here. Finale, jie nėra finale. Tai reiškia, mes esam geresni.
nelabai emocijomis vadovautis čia reikėtų, reikia susikaupti ir daryti savo darbą. Svarbiausia yra žmonės. Svarbiausia yra tie uteniškiai, kurie kažkada atrado Utenoje, aš davės ir Lietuvoje, beisbolą. Tie uteniškiai, kurie aukštai iškelia beisbolą, lazdą neša iki šioliai. Mūsų laukia finalas. Palinkėkime Lietuvos ir Graikijos sportininkams gražios sportinės kovos. Su švente! Nors esam pasaulyje tik trys mėnesiai.